Sportuok su Vlada. Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia sveikatingumo motivatorė Vlada Musvidaitė ir jos, tai yra mano laida, Sportuok su Vlada. Šiandien kalbėsime tokia tema, kodėl paspirtukas yra pati geriausia judėjimo priemonė. Ir aš kalbinu Lietuvos ilgiausio atstumo su paspirtuku rekordininką Tomą Augūną. Labadien. Tai, Tomai, tai kiek čia vis dėlto yra ilgiausias atstumas su paspirtuku įvyktas? 1229 km aplink Lietuvą. Kodėl jūs sugalvojate va, tokią va, idėją pirmiausia? Kodėl sugalvojau? Tiesiog, kadangi teko domėtis, gal nu, su dviračiu, ne vienas žmogus yra apvažiavęs, galvojau, gal ir man būtų. Ir tiesiog papuolė internete tas vadinamas žemėlapis, kur kontras apibrėžtas, apvažiuojant dviračiu. Aš jį atsispausdinau ir jisai mano darbo vietoj kabojo. Aišku, kai aš jį pirmą kartą pabandžiau tą paspirtuką 12 metais, nu, grįžau, aišku, kilo mintis tokia, galbūt neblogai būtų, bet galvojau, nesvajok ir nu, šansų jokių nėra tai padaryti, apvažiuot, nes jau pirmą vakarą, kai aš pabandžiau tą pirmą kartą paspirtuką, tai tikrai nebuvo lengva ir galvojau, apsiribuosim gal nuo sienos iki sienos, tai 100 km. Taip. Ir taip, pabiškį tą gildinau ir jau kitais metais jau mes tą padarėm su draugu, tą atstumą. Bet tas žemėlapis kabėjo mano darbo vietoje, visą laiką aš jį matydavau. Tai vėliau, žodžiu, po 6 metų? Po 6, ne, tai aš 16 metais važiavau, tai po 4 metų. Po 4. Nes 15 metais mes su kolega važiavom nuo Vilniaus iki Palangos, tai va, buvo pirmas toksai išbandymas, o po to jau galvojau, kodėl ne. Išbandžiau, jau buvo ten 4. Tai jums Vilniuje praktiškai automobilio nereikia? Nu kaip, reikia. Neslėpsiu, reikia vis tiek kai kada kažkur tai, bet laukiu pavasario, kai sniegas nutirps ir galima bus. Tai gerai, jūs įveikėte 1229 km ir kiek užtrukote dienų? Nes dar vat, priminsiu vat, klausytojams, kad jeigu jūs norite įsivaizduoti, aš taip pat esu mėginusi, kaip sakoma, spirtis, tai yra, įsivaizduokit, kad tai yra dviratis, ir dviratis tiesiog yra be pedalų, tu laikai už rankenų ir tu va taip vat spriesi. Tai čia turbūt žiūrovam ir klausytojams reikia pasakyti, kad neįsivaizduotų, kad čia tas mažas paspirtukas, kaip dabar labai paplytė. Tai čia yra, kaip aš vadinu, dviratis. Taip. Tai yra dviračio dydžio ratai ir tai, kad nėra pedalo, tu turi spirtis, nes kad neįsivaizduotų, kad čia... Ir yra stabdžiai. Yra stabdžiai, priekiniai galiniai stabdžiai. Taip. Tai va, ir įsivaizduokite, kad vat, Tomas Augūnas sugebėjo veikti 1229 km. Šiaip aš mėginau minti, nu tai yra mėginau spirtis, tai man pakako 1 km, nes man tiesiog pradėjo labai skaudėti koją. Taip, visą laiką ta pradžia, mano pati pradžia irgi buvo tokia pati. Aš grįžau vakarė išbandęs pirmą kartą tokį paspirtuką, aš grįžau visas nusikalęs, suprakaitavęs iki šito ir galvojau, nu nežinau kaip čia, bet nu, taip, tai gerai, laikas tai... po laiko prie to priprantama, aišku, reikia treniruotis ir viskas įmanoma. Tai gerai, jūs įveikėte šitą atstumą per 15 dienų, taip? 15 dienų, jo. Kuri diena buvo sunkiausia? Visos, ne? Kad kaip, nes tas vidutinis dienos atstumas, kiek aš dabar atsimenu, čia visus pasižymėjęs, ten gavosi mano visos tos kelionės 82 km beveik į dieną. Ten 82 km jo, beveik buvo, nuo Vilniaus iki Kauno beveik. Buvo tokių dienų, kur ir virš 100, 103 buvo, 100 buvo, 98 buvo, nu, tai tas vidurkis ir taip maršrutas buvo sudarytas. Ar galima apvažiuoti greičiau? Taip, tikiu, galima. Dabar apvažiuočiau greičiau. Gal kas nors norės pakartoti ir tikrai jau nu, mažesnė laiką užtruks ne 15 dienų, tarkim, 10-12. Gerai, kokie jūsų būtų patarimai? Vis dėlto vis tiek esate jau mynęs ne kartą ir žinote visas subtilybės. Kaip jūs patartumėte treniruotis? Jeigu žmonės turi paspirtukus, kaip jie tiesiog gali pradėti treniruotis? Ar reikia su viena koja, po to su kita koja, ar kaip? Kojas yra keičiamos, nes su viena ilgai tenais, nes yra net rekomenduojama nuo 3 iki 10 žingsnių keisti kojas. Po 10 žingsnių, po 10 tokių spyrių, taip, spyrių keisti. Nes jeigu įsivaizduojat, kad tenais, kai atleidi tą koją, visas tavo kūno svoris tenka tai, ant kurio stovi. Visi galvoja, kad skauda tą, su kurias spiriesi. Ne, skauda tą, ant kurio stovi ant paspirtuko.
Tai vat, o taip tai, nu, ištvermės reikia daug, kadangi reikia ištvermės daug. Tai važiuoti taip aktyviai, važiuoti ta, tokio 23-24 km per valandą greitį siekti, jau yra kas veikti. Aišku, tie asai važiuoja ten, mat, kadangi varžybose dalyvauju ir 28 vidutiniškai. 30 esu išvystęs Austrijoje pernai metais stadione, bet tai, nu, kiek ten gali nuvažiuoti. Iš kur tas noras užsiminėti tokiu sveikatingumu, su tokia vat, būtent judėjimo priemonė? Ne, kaip aš sakau, vaikystėje neturėjau paspirtuko, tai nuo 42 metų atsirado toksai ir užkybo ten tapo gyvenimo būdo ir... Kaip jūsų va, tokį va, važiavimą, nes jūs važiuojate per dieną, nu, po valandą, dvi turbūt, taip? Visai. Kaip žiūri va, šeimos nariai į va, tokią... Va... Palaiko, nu, labai, tai šeimos nariai, tai būtent žmona, tai čia jos iniciatyva tenais, neįnai, tai gal ir nebūtų tų paspirtukų pas mane, nebūčiau įsikabinęs, tiesiog tapo biškį ir verslo dalim, nes... Ir, tai jau ką jau darysi, bet jau darysi, taip jo, pat bet... Vat, jūs esate ne tik vat, apvažiavęs Lietuvą, bet jūs esate mėginęs ir važiuotis, spirtis Ispanijoje. Praeitais metais rudenį teko pravažiuoti per Ispaniją, 8,500 km iki Santiago de Compostelos, to šiauriniu vadinamu piligriminiu keliu. Tanto. Ir kaip jūs planavote kelionę, minėjote, kad vykote ne vienas? Išvykome ne vienas, vykom dviese, bet taip gavosi, kad trečioj dienoj likau vienas ir teko kelionę baigti vienam. Ir nutariau, kad ko gero vienam yra geriau negu su kažkuo. Galbūt yra liūdna, nėra su kuo pakalbėti, bet tai yra toks galbūt biškiai komfortas kitoks. Tai valgai kada nori, kiek nori, ilsiesi kada ir nutariau, kad turbūt... Tikrai vienam yra maloniau keliau. Bet jūs spirite, sakėte, Ispanijoje ne tik vat, kad vienas, bet jūs dar taip pat tysėte ir visą mantą, kaip vadinama. Visą mantą taip? Su visais daiktais. Tai kiek jinai sveria? Tai kartu su paspirtuku sveria apie 30 kg. Kai važiuo... Ir jūs kiek 800 km? 8,5, jo. Tai tas nėra tiesiaja, tai nu, važiuoja ir važiuoja, spriesi tenais ir 20 greitai pasiekė, nors ir su visa tam, kaip sakant, pasipriešinimas tenais, bet jau į kalnus tai yra sudėtingiau. Ten tekdavo, kad tenais aš taip primečiau, kad į dieną iš tų kokių 60, kiek ten keli kilometrai vidutiniškas mano buvo į dieną, tai kokius 5-7 būna, kad kur tie serpantinai, tai tu stumiesi į kalną, todėl kad ne... Nu, šansų nėra tenais, užsispirti, nes nugriusi. Ir gerai, kaip reagavo aplinkiniai Ispanijoje? A, nieko, Ispanai kaip ir... Jiem normalu matyti tokį, vat, vyrą, stebisi, nesu... Aišku, stebisi, kad tenais ten čia ir ar Lietuvoje važiavom, ar tenais. Ir jūs važiuojate visą laiką su vėliava, taip? Aš su vėliavėlė važiavau, jo. Kad matytų, nes va, kaip aplink Lietuvą apvažiavau, tai dabar mano visos turistinės kelionės, tai aš vėliavėlę pasikabinęs, kad matytų. Nes vienas dalykas, vat, ir atpažino žmonės iš vėliavėlės, nes labai ten daug eina to piligrimų. O taip, tai daug kas, kadangi pritvirtinta, kaip gertuvės yra, visi galvoja, kad čia varikliukas, nesupranta. Lietuvoje, aplink Lietuvą važiavau, ten teko viena tokia močiutė, sakant, be pigų čia, kai ten pas tave variklis yra. Sakau, dvi kojytės variklis, tai toks ir variklis. Tai, tai aišku, tenais, kai visi pasižiūrėjau, pabando tenais, sako, nu, pakilnoja, kai ypač su to svoriu visu. Nu, tai taip, taip. Tai yra vienas dalykas, kai važiuoji tušės, ir vienas dalykas, kai pasikrovės esi. Tai čia ar su dviračiu tas pas, kas keliauja, žino, tai važiuoti taip važinėti, ir kaip pakrautas dviratis, tai irgi visai skirtingi dalykai. Vis tiek, jūs spiriatės, jūs matote ne vieną kokį gražų vaizdą ir nutinka įvairiausių nuotykių. Tai koks vat įsimintiniausias nuotykis yra nutikęs jums spiriantis su paspirtuku? Nutiko nuotykis, kai, ten, jeigu apie Ispaniją kalbant, kai prakiūro antrą kamerą mano ir jau atsarginės neturėjau. Ir neturėjau priemonių, kaip ją ten sutaisyti, skirus ten izoliaciją. Nu, ir teko, galvau, negi čia tą kelionį ir pasibaigs, kur aš tenais dėsios ten tose serpantinuose su tą prakiūrusą kamerą, bet tai va pasisekė, kad teko susiklijuoti ją, prisipūsti ir liko 5 km iki kito didesnio miesto, galvau, nu tikrai ten bus, galvau, ten važiavau ir
nu, nedaug dieve, dar kartą jinai nu, susproks, jau tada man nu, teks stumtis. Ir atvažiuojant į tą miestą, pamatau, kad dviračių dirbtuvės. Nu, kamerų teko nusipirkti 5 iš karto, kad, ne, kad jau turėtų atsarginių. Nu, bet, o taip, o tada jau jos nesprogo. Tai kai turėjau atsarginių 5, jos nesprogo. Tai kaip jūs, vat, kokius galite duoti patarimus vat, žmonėm, kurie vat, ruošiasi, nu nežinau, vat, tarkim, vis tiek ar tie pavasaris, tai yra ir pavasaris, laukiame to pavasario, kad nebūtų jau sniego. Tai kaip vat, patartumėte vat, pradėti pratintis prie paspirtuko? Nes tarkim, tai yra tikrai puiki priemonė, tarkim, Vilniuje susisiekimui, bet... Bet žinokit, nėra taip lengva aš. Ne, tai jeigu matėt ir mieste Vilniuje labai daug populiarėja tie, nu, tie vadinami mažesnė paspirtukai. Taip. O dabar ypač va, praeitais metais ir žmonės tiesiog klausinėja elektriniai paspirtukai labai populiarėja. Bet jie gaunasi jau kaip transporto priemonė tokia, judėjimui. Tenais iš vieno taško, taip, į darbą tu... pavažiavus su to paspirtuku, kaip be būtų, nu, vis tiek paprakaituoji ten. Nori, nenori jau tenais. O su elektriniu tu gauni tokį nu, komfortą, sustoji ir važiuoji. Ir dabar masiškai žmonės vis daugėja jų ir, manau, šiemet matysim tikrai vasarą, pavasarį jų Vilniuje ypač daug. O kas liečia tenais, tuos, nu, žmonės mažai įsivaizduoja, kad tai yra ir sportas tenais. Įsivaizduoja paspirtukas. Aš siūlau tikrai pamėginti, nes aš lygiai taip pat galvoju, o kaip lengva yra dviratis, yra didelės padangos, ir aš tik laikau už vairo, ir aš čia jau ir spiriuosi. Vėlgi, spiriantis laisvai savo malonumui yra vienas dalykas, aktyviai tenais rezultatą. Nu, nežinau, aš jau žinokite, po valandos laiko pagalvoju, o dieve, gal kviesti taksi reikia, nes jau nebejaučiau vienos kojos. Ir tada galvojau, o kaip nepatogu ir iš tikrųjų pereiti prie kitos kojos atsisprint. Bet žiūrėkit, visa pradžia, bet kokiam tenais sportui, ar bet kokiam ten hobi tenais, imkim slidinėjimą ar snieglentės, nu tai aš irgi, pavyzdžiui, nuo mažens esu nuo 6 metų slidinėjau su kalnų slidėm, bet ten snieglentės niekada nebandžiau ir manęs netraukė, pavyzdžiui, nes aš bijau tenais atsidaužyti, nu tai yra visai skirtingai, tiek metų ir turbūt nepabandysiu, aš kaip įsivaizduoju. Paspirtukai vėlgi tenais. Nėra čia taip baisu, kaip atrodo. Galbūt reikia pabandyti. Daug kas pabando, nu, užsikrečia. Tai va dėl to žmonėm reikia pabandyti. O dabar, vat, kaip jūs renkatės maršrutus? Va dabar, tarkim, Lietuva jau tikslas kaip ir įveiktas. Ispanijoje jau pavažiavote. Tai dabar koksai tikslas? Latvijoje pernai pavažiavau. Ir Latvijoje važiavote, taip? O šiais metais važiuosiu birželio vidury per Lenkiją. Per Lenkiją? Pajūrio, jo, ten 500 su viršom kilometrų gaunasi. Pajūrio? Jo. Tai visa... Bet čia yra jau kitokios padangos, taip? Ar čia per smėlį? Ne, per smėlį. Tai yra dviračio takai, tenais puikiausia viskas yra. Ir, nu, toks skirtas, nes tai yra nesportinis paspirtukas, tai yra kelioninis daugiau toksai, vat. Su visais daiktais važiuosiu, pajūriu Lenkijos. O koks tikslas jums apvažiuoti, būti daugiausiai ne, tai kilometrų įveikusiam žmogui su paspirtuku? Yra tikslas, tokie kelionės, vieni su dviračiais keliauja, kiti ten su mašinom, kiti motociklais važiuoja. Nu man kažkaip reikia. O kodėl jūs mylit vat, šitą užsiėmimą? Kuo jis yra geresnis, netarkim, už kitas, va, tarkim, judėjimo priemonės? Kodėl paspirtukas yra va, bet koks geriausias? Bet koks judėjimas yra gerai. Tai bet o kodėl paspirtukas gerai? Nu, man kažkaip prilipa tas daiktas. Aš nežinau. Kad gerai, tai vėlgi įmant dėl sveikatos, tai važiuojant paspirtuku, spiriantis, dirba daugiau raumenų grupių, negu bėgant ir dviračiu. Yra tenais padaryti tyrimą, yra įrodyta. Ir tas dalykas, teko medikų išvadą skaityti čekų, kurie tik labai gerai atsiliepia apie tą dalyką. Neveltui tenais daug buvusių sportininkų, slidininkas šiekas, lygumų ten olimpinių žaidinių prizininkas, dziudo tokia vokietė, imtininkė. Dabar sportuoja varžybose, dalyvauja su paspirtukais. Baigė karjerą savo tam aktyviam sporte, kurį jau įsiminėjo. O treniruojasi tie patys, kadangi tai suomiškas daugiau
daiktas, tai važinėja Skandinavijoje tie patys lygumų slidininkai treniruojasi tenais. Vasarą. O yra varžybos, tai yra, vyksta Lietuvoje tokios varžybos? Ne, Lietuvoje ne. Nevyksta, vyksta nes Europos jūs tik čempionatai. Du dalyviai esate, ne? Du, trys. Europos čempionatai, pasaulio čempionatai. Yra Europos čempionatas ir pasaulio, taip? Dviejose Europos teko dalyvaut, šiemet vasarą bus, Liepos mėnesio bus pasaulio. Ir kokią distanciją jūs ten įvykėt? Yra sprintas 400 metrų, taip. Yra individualios, bus tenais, nu, keliolika būna, 12 būna, 16 atskirai ir ilgo nuotolio, tai paprastai, tai 42 kilometrai būna, 45. Ir labai įdomus sprintas yra, kai 400 metrų tam bėgimo stadione. Ai, bėgimo stadione, o įdomu, koks laikas yra su paspirtuku įveiktas geriausias 400 metrų? Dar šiandien pasitikslinau greičiau negu apibėgti. Negu pasaulio rekordas. O koks laikas? 42, 60 kažkiek, o bėgimo yra 43, 0. Taip. Ten 16 metais šiandien pasitikslinau. Aš bėgiau 400 metrus su barjerais. Jo. Tai vis tiek nebandyčiau su paspirtuku, nes labai sunku turėtų būti. O jūs kas kiek keičiate? Nu, tarkim, jeigu jūs važiuojate 400 metrų... Aš stadione kažkur tai, nu, du kartus neištemčiau, ta prasme, kad tai kokius 3-4 kartus pakeitė koja, nes taip, tai, nu, kažkur tai pusė tos galima su viena koja, pato turi keisti ir automatiškai vėl, nu, tai 3-4 kartus tai tikrai pakeitė. Nes vėlgi, ko tu ten daugiau ten strikinėjasi ant to paspirtuko, vėlgi tas laikas irgi, nu. Gerai, o dabar tarkim, vat, kai yra sniego, kai yra ledo, aš žinau, kad jūs irgi nesėdėt savo ant sofos, o turite kažkokį kitokį paspirtuką. Tokios vadinamos suomiškos rogės, toks terminas. Suomiškos rogės, kaip jos atrodo? Tai yra principas tas pats, tik tai, kad yra dvi pavažos, vadinamos, stovi, spriesi per vidurį. Jeigu paspirtukas tavo centras vairo kojo stovėjimo ir vairas yra per vidurį, čia gaunasi tu biškį šoną. Tu, ta prasme, ant dviejų tokių, vat, bus proga išbandyti, kadangi žinau, kad jūs tenais kolekcionuojat, bandat. Kolekcionuoju visą sporto šakas, tai va, čia kadangi yra šį savaitgalį kaip tik vyks Suomijoje pasaulio čempionatas, į kurį kvietė irgi ten organizatoriai sudalyvauti, bet dėja šitą, tai kviečiu ir jūs išbandyti. Nes 30 jau pasaulio čempionatas. O kaip tai viskas atrodo, ta prasme, jūs minėjote, kad batai turėtų būti kaip startukai, taip? Su šipukais, tais vadinamais spigliukais. Kaip bobslėja, taip? Galėtum atsispirti, nes ant ledo tai paprastai tais skiedais, nu, praslysta ta koja, tu šitą. Ne, nu, tiesiog ir sunkumas. Tu ledu tiesiog spiriesi. Ir ledu spiriesi, taip. Ir greitis išvystamas didesnis negu su paspirtuko. Tai yra apie 40, jau tie važiuoja apie 40, nuo 30 iki 40 su paspirtukais. 30 su biškiu gali tenais. Daugiau jie neištempia. Tai ant ledo yra, tai vat laukiu, kada nutirps sniegas ir galėsiu. Nes yra ten dviejų modelių. Yra grinai ledo įskirti ir kiti, kur dedasi slidutės, gali ir per sniegą važiuoti, kai yra sniego. Bet maloniau jau per ledą tada, nes teko per Kuršių Marias važiuoti, tai žvėjai sakė, koks čia variklis yra. Nes taip sako, greitai atrodo važiuoja. Sakau, nu, be variklio su kojom. Tai sakau, nusistebėjo, nes sako, iš išorės tai kažkaip tai, kaip su varikliu, sako, pralėkė. Kokiu dar yra rūšių paspirtukai? Taip aš ir gal pasakyčiau, nu, tie standartiniai, dabar tie populiarėja elektriniai, šitie, kaip aš vadinu, be pedaliai, didesni jau tokie, vat, yra, nu, o daugiau, tai taip ir nežinau, ką pasakyti, kokie dar. Taip, nu, kurio paspirtuko jūs rekomenduotumėt pradėti žmonėms? Nuo mažesnio ar iš karto eiti prie jūsų to tai, dviračio be pedalų? Ne, tai yra skirtingas važiavimas. Su mažesniu yra, tai jūs suprantat, turbūt mažesni ratai automatiškai tas per grindinį, kur trinkelės ar šalygatvio plytelės tu važiuoji. Nu, kaip aš nieko prieš jos neturiu, bet, nu, vadinu barškalais. Barškalai, ne? Barškalai, tai tu kiekvieną tau tik garsą tokį skleidžia, kaip be būtų ją, nu, su ta koja galinė stabdyti, prispausti ant tą. Nors yra jau ir su stabdžiu. Šitie gyje skiriasi, kad, nu, kaip dviratis, tai yra padangos, tai
mėgštai važiuoja pakankamai. Aš prisimenu, kada vat, po sostinę važinėjau su vat, tokiu dviračiu be pedalų, tai mane labai visą laiką keistai žiūrėjo žmonės, nes žiūrėjo, galvojo, kažko čia trūksta. Ja, tai čia kai ir sako, jeigu nepasitikė savim, tai geriau nevažiuosiu paspirtuku, nes tai yra jau pats važiavimas išauks aplinkinių žvilgsnius ir aš kaip pradėjau važinėti prieš kelias metus, tai ten, nu, visi tiesiog žiūrėdavo, net ir dabar nu, tenais, ne žmonės nu, dar nematė jų tiek, nėra pas mus, jeigu tai būtų Čekija, Rolandija, tai Suomija, tai čia tikrai nieko jiems, nu, tiesiog nesistebi tenais, nes kai Čekijoje parduotuvėje langė stovi ne dviratis, o paspirtukai tokio vat, ir kiek teko varžybose būti. Tai tiesiog atkreipi dėmesį tenais, pavyzdžiui, čekai, tai nu, jie ten kiekvieną savaitgalį varžybos, šeimų varžybos vyksta, visokie tenais jie prisigalvoja Vilnių ir dėl to jie tenais ir sporte pirmauja tenais, eina reitingė tenais pirmoje vietoje. Priminsiu, kad aš kalbinau Lietuvos ilgiausio atstumo su paspirtuku rekordininką, Tomą Augūną, priminsiu, kad yra 1229 kilometrai per 15 dienų. Ir rezumuojant, tai kodėl paspirtukas yra pati geriausia judėjimo priemonė? Bet kokia judėjimo priemonė, judėjimas yra bet koks yra gerai, o man asmeniškai tai paspirtukas. O kodėl tai? Todėl, kad patinka, nu, įsimylėjau, iš pirmo žvilgsnio įsimylėjau ir... Nu, jūsų beklausant iš karto norisi važiuoti, žinokite, su tuo paspirtuku. Taip kad ačiū jums labai, o klausytojams, jeigu norite dar kartą paklausyti arba pažiūrėti laidą, tai nueikite į žiniuradijas.lt, o aš sveikatingumo motivatorė Vlada Musvydaitė, sakau jums iki kito antradienio. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.